prašymas, kad jeigu galėtų sekretoriatas tą darbotvarkę po posėdžio taip pat atsiųsti. Ir norėčiau prašyti jūsų, jūs gal ir taip darysite, kad dėl lytinio švietimo, neatsimenu, kelintas ten klausimas, trečias liktai atrodo, ar kelintas, pakviesti bent jau tas organizacijas, kurios rašė raštus. Man norėtųsi, kad tai būtų vertybinė diskusija, kad būtų, na, šitas klausimas tikrai išnagrinėtas ir kuo daugiau būtų nuomonių. Taip, ačiū, matau, tai yra ketvirtas klausimas. Tai labai didelis prašymas, kad būtų pakviestos nevyriausybinės organizacijos, nes mes žinom, kad pagal konstituciją tėvai turi teisę auklėti vaikus pagal savo vertybės. Gerai, tai mes pakviesim, bet ne visus. Aš nežadu kviesti žmonių, kurie žviegia, kad negalima tvirtinti Stambulo konvencijos, kuri yra iš vis yra apie smurtą artimoje aplinkoje ir matot, jiem ten nepatinka, kad ten kažkurioje vietoje pasakyta apie socialinę lytį. Tai absoliučiai su tokiais žmonėm šnekėtas pats, kas užšnekėti su plokščios žemės šalininkais. Nu, supraskit, kad mes tikrai pažiūrėsim, kas tikrai ten tas vertybės gina ir ką jie ten siūlo. Aš nesutinku su jumis, pirmininkė, tai yra jūsų nuomonė ir jūs neturėtumėte primesti komitetui savo nuomonės. Nuomonė yra visokių.